get you a seat to Daga. Good luck. A guy don't ten raudonos dega, o čia baltos šviesytės dega, matai? Baltos. Čia dega baltos šviesytės. Matai, kaip dega. Šviesytės. Ir kitas dega. Taip. Matai, atvažiuoja. Taip, taip padarė. Donona. O čia raudona dega iš šitos pusės. Iš čia dega raudona. I kitas yra mogotė. Šitas atvažiuos ir su šitu važiuosim. Ko gero. O žiūrėk, kiek žmonių laukia, va. Matai? Kiek laukia žmonių. Va, ir mergaitė važiuos. Du mergaitė bastas. Taip. Du mergaitės bastas. Dvi mergaitės važiuos, taip.